Šį kartą Investor LT kanale nauja rubrika, kurioje jūs klausote, o aš atsakinėju. Šią idėją pasiūliau per sekmadienio video, kur aptarėme savaitės įvykius, kartu ieškome naujų investavimo idėjų. Todėl, jeigu kuriamas turinys patinka, nepagailėkite savo laiko, užprenumeruokite kanalą ir paspauskite varpelį, kad iš karto gautumėte pranešimą apie naują mano video. Tai paskutinėme sekmadienio video aš pasiūliau idėją dėl naujos rubrikos. Ir iš jūsų komentarų matau, kad aktualių klausimų yra, tai šiandien juos ir atsakysiu. Todėl, jeigu turite klausimų ir norite, kad aš juos pamėginčiau atsakyti, tai rašykite juos po šiuo video komentaruose. Na ir sekančioje klausk atsakysiu rubrikoje sulauksite mano atsakymą. Tai nieko nelaukia ir pradėkim. Klausimą uždavė Marius. Matome prie vardo ženkliuką, vadinasi, jis yra kanalo rėmėjas, ir jo klausimas, kaip prisijungti į uždarą klubą. Jis turėjo omenyje asociacijos rėmėjų klubą. Pradžioje dėl aiškumo išskirsiu, kad yra du būdai remti šią mano iniciatyvą. Iniciatyva yra dalinti žiniomis, analitikų prognozėmis, idėjomis ir panašiai. Tai pirmasis būdas yra tapti kanalo rėmėjų. Pats YouTube'as suteikia galimybę remti kūrėjus už papildomas naudas, todėl norintis paremti, spaudžia opciją prisijungti ir jums iššoka trys rėmimo būdai. Pirmasis vadinasi draugas draugė, rėmimas 2,99 € per mėnesį. Pasirinkus šį variantą, prie jūsų vardo atsiranda ženkliukas ir aš, matydama ženkliuką, visada stengiuosi prioriteto tvarka atsakyti jūsų klausimus. O spalvos parodo, kiek laiko remiate kanalą. Toliau pasirinkus rėmimą superinis draugas draugė už 6,99 € per mėnesį, jūs gaunate visas prieš tai minėtas naudas ir papildomai jums yra kuriamas atskiras kontentas. Na, bent vieną kartą į ketvirtį išeina tikrai papildomas video. Ir trečiasis pasirinkimas yra už 14,99 € per mėnesį. Jūs gaunate prieš tai minėtas naudas ir prisijungiate prie asociacijos rėmėjų klubo. Vadinasi, prie minėto uždaro klubo yra būdas prisijungti ir per YouTube'ą. Tačiau, mano manimu, ir daug paprastesnis būdas patekti į uždarą klubą yra tiesioginis asociacijos rėmimas. Užėję į Investors Time internetinį puslapį www.investorstime.lt, jūs rasite opciją asociacijos rėmėjų klubas. Na, o tada sėkite surašytus žingsnius. Todėl tik jums rinktis, kokiu keliu patekti į uždarą klubą. Atsakymas šį kartą gavosi kiek platesnis, bet tikiuosi dabar bus daug aiškiau. Ir žinoma, didelis ačiū už tokį klausimą. Negaliu klausimo autoriaus neapdovanoti, todėl jūs kviečiame mėnesiui prisijungti prie šio uždaro klubo nemokamai. Susirašysime dėl detalių, kaip tą padaryti. Beje, visi kanalo rėmėjai bent kartą per metus yra kviečiami mėnesiui prisijungti prie šio klubo nemokamai. Na ir aišku, dar patekti klubo galima tiesiog laimėjus pakvietimą. Aš tikrai pažadu, kad pakvietimų ateityje bus daug. Dabar keliaukime prie kito jūsų klausimo. Valia uždavė klausimą, kokie sektoriai įmonės būtų paklausiausios krizės ar recesijos metu. Jeigu labai trumpai atsakant jūsų klausimą, tai pirmo būtinumo prekių sektorius, nes ar krizė ar ne krizė, mes visada pirksime valgyti, pirksime kažkokias higienos prekes ir panašiai. Tada sveikatos apsaugos sektorius, nes vaistų irgi visada reikės. Ir net krizių metu mes tikrai stengsimės iš paskutinių juos pirkti, jeigu tik reikia. Todėl medicinos atstovai dažnai laikosi geriau krizės ar recesijos metu. Na ir žinoma, komunalininkai, nes elektra, vanduo mums yra tiesiog būtina. Todėl per krizes atsisakome to, ko galime atsisakyti, restoranai, pramogos, o štai ko jau negalime atsisakyti, tai negalime. Tai nereiškia, kad recesijos metu krentant akcijų rinkai šių sektorių atstovai nekris. Kris, žinoma, bet greičiausia ne taip stipriai, kaip, pavyzdžiui, technologijų sektorius. Ir prie šio klausimo aš labai kviečiu pasižiūrėti štai šį video. Čia aš kalbėjau apie ciklinius ir neciklinius sektorius. Kodėl jie taip vadinasi, kokie tai yra sektoriai, kokios tai yra įmonės ir panašiai. Todėl būtinai pasižiūrėkite, bus tikrai daug aiškiau. Eikime prie kito klausimo. Jį uždavė Burn Graffy. Labas, ar Irish Withholding Tax mus kažkaip įtakoja ar nekreipti dėmesio? Žinote, kas liečia mokesčius, visada atkreipkime dėmesį, nes komisiniai ar kiti papildomi mokesčiai įtakoja mūsų investicinę grąžą.
Aš pati daugiausia laikau JAV kompanijas, todėl man labai retai tenka susidurti su papildomais mokesčiais, bet jeigu jūs, pavyzdžiui, investuojate į ADR, tarkim, į kompaniją British Tobacco, tai išrašuose matysite, kad mokesčiai už iš jų gautus dividendus įrašomi kitoje eilutėje - Other Fee. Be to matysite, kad sumokate papildomą mokestį už tokių akcijų laikymą, gali tai siekti kelis centus už akciją. Todėl būtinai pasinagrinėkite išrašus. Taip pat IBKR visada rašo perspėjimą prieš perkant, todėl visada atkreipkite į tai dėmesį. Toliau buvo klausimas nuo nelaimė vienas. Labas, kodėl perkate ETF obligacijų vietoj tikrų obligacijų? Koks skirtumas tarp to? Kai pradėjau domėtis JAV obligacijomis, nes na, kažkas stipriai nukrenta, mes kaip investuotojai turėtume pasidomėti, kas nutiko, kodėl krenta, kokios perspektyvos, ar verta pirkti pakritimi ir taip toliau. Ir tuo metu, pamenu, mes dar mūsų Facebook grupėje diskutavome, kokias obligacijas yra geriau pirkti, trumpalaikės ar ilgesnio periodo. Beje, jeigu nesate prisijungę prie mūsų Facebook grupės, kviečiu prisijungti. Nuoroda, kaip ir daug kitos naudingos informacijos, jūs rasite šio video aprašyme. Tai tada mes kartu nutarėme, kad geriau imti sukomplektuotą investiciją, tai yra ETF-ą. O dabar jau labiau pasigilinus, aš perku ne tik ETF-us, perku ir atskiras obligacijas. Ne tik JAV iždo departamento išleistas, bet ir įmonių obligacijų turiu. Tai žodžiu, dabar jau perku ne tik ETF-us, bet kadangi per video dalinausi būtent apie ETF-us, mes tada kartu aiškinomės, kodėl jie galėtų būti įdomus, kodėl aš juos perku, kokius perku ir panašiai. Tai ir paskutinėme video kalbėjau būtent apie ETF-ą. Be to, ar pastebėjote, kad Revoliutent dabar galime nusipirkti ne tik obligacijų ETF, bet ir pavienių obligacijų. Jūs rasite ir Prancūzijos, ir Ispanijos, ir net Lietuvos. Taip pat yra ir kompanijų obligacijos, todėl įdomių variantų tikrai yra. O kadangi einame link palūkanų mažinimo, tai dabartinės aukštos palūkanos už obligacijos bus tikrai investuotojams patrauklios. Todėl greičiausiai matysime didesnį susidomėjimą. Tai ir statome ne tik ant aukštų fiksuotų palūkanų, bet ir kainos augimo. Ir čia svarbiausia atkreipti dėmesį į kredito reitingą. Kuo aukštesnis, tuo patikimiau. Tai yra tuo didesnė tikimybė, kad tavo paskolintus pinigus emitentas grąžins. O atskirai apie obligacijas ir apie reitingus aš kalbėjau atskirose video. Nuorodas į tuos video taip pat rasite šio video aprašyme. Būtinai pasiklausykite, bus tikrai daug aiškiau viskas. Eikime prie kito klausimo. Eight Eyes uždavė klausimą. Gal žinote, kokia alternatyva IDTL ar kaip, kuris parsiduoda Revoliute? Ačiū už video, kaip visada super. Ačiū Jums labai už įvertinimą, tikrai labai smagu skaityti tokius komentarus. O atsakymas į Jūsų klausimą, tai IDTL yra ilgalaikių JAV obligacijų ETF, kuris moka dividendus, tai Revoliute tikrai yra pavyzdžiui IS04 ETF. Yra ir dar keli variantai, būtinai pasižiūrėkite. O kaip atsirinkti ETF, mes atskirai kalbėjomės kanale. Revoliute beje dabar jų tikrai yra nemažai, todėl tikrai rasite, kas įdomu. Na, tas Revoliutas jau tikrai turėtų man už reklamą mokėti, nes tiek dėmesio jam šį kartą. Bet reklama čia tikrai nėra, aš dalinuosi tuo, ką pati naudoju. Na ir paskutinis klausimas šiandien, Mega Egida. Klausia, labai išsamus video, dėkui, norėjau paklausti, ką manote apie žemės ūkio sektorių. Man rodos, jis yra kažkiek nuvertintas. Ir papildymas yra, domiuosi kompanijomis MOS ir NTR. Taip, iš tiesų, žemės ūkio industrija labai dabar yra nuvertinta, bet jeigu rinkoje būna kas nors labai pigu, tai irgi dažniausiai nebereikalo. Mažesnės akcijų kainos rodo tam tikrą įskaičiuotą riziką. Kai rizika mažės, tada ir akcijos kainos augs. Jūsų minimos kompanijos yra puikiai man žinomos, jos yra penketukė didžiausių kompanijų, bet aš į savo portfelį rinkausi Corteva ir FMC. Corteva jau fiksavausi, pavyko tada paskutiniame dugne nupirkti ir atšokus virš 20 procentų aš fiksavausi, nors ir nepasiekė tikslinės kainos. Primenu, kad aš balta spalva žymiu tikslinę kainą, o data yra tikslinės kainos nustatymo diena. Todėl nuo jos praėjus metams pusantrų mes turėtume pamatyti šią kainą. Tai pasižiūrėsime, ar taip ir bus, laiko dar yra, nors suprantame, kad visos kompanijos susidūrė su panašiomis problemomis, kompanijų bėdas ir perspektyvas mes detaliau nagrinėjame klube, bet esmė tame, kad suprantame, jos atsigavimui gali prireikti daugiau laiko, nes pagrindinė problema yra sumažėjusios kai kurių bendrovės siūlomų produktų kainos.
O pasėlių maistinių medžiagų paklausa arba trąšų paslauga yra labai sezoniška. Todėl jeigu distributoriai teigia, kad sandėliai yra pilni, kad tada momente tikrai situacija atrodo prastai, nes nauji pardavimai stoja, pelnai neauga, tačiau anksčiau ar vėliau juk sandėliai išsiparduos ir vėl bus nauji užsakymai. Todėl šias kompanijas įtraukus į portfelį mes suprantame, kad investicijos jau yra ilgam. Kalbant apie MOS, analitikai tikisi, kad EPS augimas bus pasiektas 27 metais, o pardavimo augimas, kaip prognozuojama, atsigaus nuo 26. Todėl ilgalaikės perspektyvos yra geros. Ir jeigu laikome, tai parduoti tikrai nesiūlyčiau, net jeigu ir minusas yra pozicijose. Tiesiog laukime tikslinės kainos. Ji dėl pasikeitusių prognozių aišku, kad nusikelia į vėlesnį laiką. Labai panaši situacija yra ir su FMC. Kanale yra išsamus video apie šios kompanijos analizę. Rodikliai jau bus aišku pasenę, bet pats principas, kaip analizuoti kompaniją, niekada nesensta. Todėl galite pasinaudoti kaip pavyzdžiu. Kompaniją aš laikau portfelyje, ten jau nedidelis pliusas jau dabar yra, bet aišku, uždarbis netenkina, todėl laukiu. O raudonai pažymėta data yra dėl to, kad, na, suprantame, kad tikslo laiku nebepasieks. Reikia daugiau laiko. Todėl atsakant į jūsų klausimą, taip, kompanijos yra įdomios, dabar neįvertintos, bet čia investicija ilgesniam laikui ir atsigavimui gali prireikti ne vienerių metų. Tai buvo visi jūsų klausimai. Jeigu ateityje norite tokios rubrikos, rašykite savo klausimus po šio video ir aš juos atsakysiu kitame. Ačiū, kad buvote kartu ir iki.